Trečiadienį popiežius Pranciškus dalyvavo pirmajame susitikime su maldininkais po savo kelionės į Jungtinius Arabų Emiratus. Popiežius Pranciškus dalyjosi kelionės įspūdžiais, kalbėjo apie kelionės metu parašytą naują krikščionių ir musulmonų dialogo istorijos puslapį ir įsipareigojimą ugdyti taiką pasaulyje žmonijos brolybės pagrindu. Abu Dabyje buvo žengtas naujas žingsnis, sakė popiežius, pasakodamas apie žmonijos brolybės dokumentą, kurį pasirašė su Al-Azharo didžiuoju imamu. In un'epoca come la nostra, in cui è forte la tentazione di vedere in atto uno dabartinėje epochoje, kurioje stiprus gundimas matyti civilizacijos sankirtį tarp krikščionių ir musulmonų, net laikyti religijas karų priežastimi, norėjome pasiūsti aiškę ir ryštingą žinę, kad iš tikrųjų yra įmanoma susitikti, įmanoma vieni kitus gerbti, dialoguoti. Mūsų kultūrinė ir tradicijų įvairovė labai turtinga, tačiau tiek krikščioniškas, tiek musulmoniškas pasaulis vertina bendras vertybes ir jas gina, tokias kaip gyvybė, šeima, religijos jausmą, pagarbą senoliams, jaunimo ugdymą.